Gerbėjai Zikristi, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiam visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks vasario 27 dieną, tai yra šeštadienį. Dieve, ateik man padėti. Viešpatie, skubėk mums gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius amen. Išgirsk, mėlingas viešpatie, maldas ir ašaros gailės. Jo šventą pasniką lydės 40 dienų. Tu mūsų širdis permatai, žinai, kad esame silpni, bet į tave štai gręžiamės, suteik malonės gelbėki. Nors daug ir nusidėjome, atleiskit gailaujantiems ir savo vardo šlovėje išgydyk sielų negalės. Padėk kūną tramdyti, marinti susilaikymu, o sielą pasnikaudama, tai tikrą to nuodėmio. Švenčiausiai trejybė duok, vienybė dieviška suteik. Kad būtų mūsų atgaila, vaisinga mūsų, tau mėla. Amen. Jėzus pasijėmė su savimi Petrą, Jokūbą, jo brolį Joną ir užsivedė juos nuo šalien, aukšto kalno. Ten atsimainė jų akivaizdoje. Jėzus pasijėmė su savimi Petrą, Jokūbą, jo brolį Joną ir užsivedė juos ant aukšto kalno. Ten atsimainė jų akivaizdoje. Tavo žodis mano kojom žibintas, iš viso mano takui. Laikysiasi priesaikos savo iškilmingos, paklusi tavo teisiems sprendimams. Sielvarto, baisiai esu nukamotas, viešpatį atgaivink kaip žadėjai. Priimk viešpatį laisvą šlovinimo auką ir savo įsakų mane mokyk. Nors mano gyvastis nuolat pavojai, tavo mokymą aš neužmiršiu. Nedorėliai spendimams pastus, bet nuo tavo įsakų nenuklydau. Tavo įsakai paveldas mano amžinasis, nes mano širdis jai žavis. Tavo įstatams vykdyti palenkiau širdį amžinai iki pat galo. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Taip, pradžia dabar su tas per amžius amen. Jėzus pasijėmė su savimi Petrą, Jokūbą, jo brolį Joną ir užsivedė juos nuo šalia ant kalno. Ten atsimainė jų akivaizdoje. Jo veidas sužybo kaip saulė, o drabužiai tapo balti kaip šviesa. Jo veidas sužybo kaip saulė, o drabužiai tapo balti kaip šviesa. Apsaugok mane, o Dieve, pas tave užuovėjus ieškau. Viešpačiai tariu, tu mano viešpat, tik tu, visa mano laimė. Kokie šaunus ištikimėjai viešpatį žmonės, būti su jais man džiaugsmas didžiausias. Kas skuba pas dievus, svetimuosius, tas didina savo kančią. Kraujo liejamųjų atnašų aš jiems neliesiu, jų vardų neištars mano lūpos. Viešpatie, tu esi man skirtoji dalis ir taurė manoji, tavo ranga mano likimas. Mano atmatuotas sklypas puikusis, iš tiesų nuostabus šis paveldas mano. Viešpatie šlovinsiu, nes jisai mane moko, man širdis jį primena net naktį. Akise nuolat viešpats man stovi. Kol jisai mano dešinėje, aš nedrebėsiu. Dėl to mano širdis džiaugsminga, džiugoja visa mano gyvybė ir ilsisi ramiai mano kūnas. Juk nepaliksi mane šeolai, neleisi savo teisėjam dobei trūnyti. Tu parodysi man taką, kuris į gyvenimą veda. Tavo vardame bus džiaugsmo pilnatvė, tavo dešinė, amžina palaima. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Jo veidas sužibo kaip saulė, o drabužiai tapo balti kaip šviesa. Mozė ir Elijas kalbėjo apie jo išėjimą, būsinti Jeruzalėje. Mozė ir Elijas kalbėjo apie jo išėjimą, būsinti Jeruzalėje. Jėzus Kristus, turėdamas Dievo prigimti, godžiai nesilaikė savo lygybės su Dievu. Bet apiplėšė pas save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonę. Jis ir išorę tapo kaip visi žmonės, jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą, kilniausiai iš visų vardų. Kad Jėzus vardai priklauptų kiekvienas kelias, danguje, žemė ir po žemė. Ir kiekvienas lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų. Jėzus Kristus yra viešpas. Garbė Dievui Tėvas, Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen.
Mozė ir Elijas kalbėjo apie jo išėjimą, būsinti Jeruzalėje. Kaip Dievo bendradarbiai norime jūs įspėti, neimkite Dievo malonės veltui. Jis sako, aš išklausiau tavęs priimtinu metu, aš tau pagelbėjau išganimo dieną, štai dabar palankus metas, tai dabar išganimo diena. Mes niekam jokio atžvilgiu neduodame akstino nupulti, kad mūsų tarnystė nebūtų piktina, priešingai, visą ko mes pasirodome Dievo tarnai. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Išklausyk Kristo mūsų meldimą, nes tau nusidėjome. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Išgirsk mūsų viešpatį ir pasigailėk, nes tau nusidėjome. Jėzus atsimainė jų akivaizdoje, jo drabužiai ėmė skaisčiai baltai spindėti. Jiems pasirodė Mozė ir Elijas, kurie du kalbėjosi su Jėzumi. Jėzus atsimainė jų akivaizdoje, jo drabužiai ėmė skaisčiai baltai spindėti. Jiems pasirodė Mozė ir Elijas, kurie du kalbėjosi su Jėzumi. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gėrybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jėzus atsimainė jų akivaizdoje. Jo drabužiai ėmė skaisčiai baltai spindėti. Jiems pasirodė Mozė ir Elijas, kurie du kalbėjosi su Jėzumi. Šlovinkime Dievą, kuris rūpinasi visais žmonėmis, ir prašykime, viešpatį gelbėk savo atpirktų žmonės. Viešpatį gelbėk savo atpirktų žmonės. Malonių davėjau ir tiesos šaltinį, suteik savo palaimos pilnatvę viskupų kolegijai, o jiems pavestų žmonės išlaikyk ištikimus apaštalų mokymui. Viešpatį gelbėk savo atpirktų žmonės. Pripildyk savo meilės visus, kurie dalyjasi gyvybės duona, kad jie vis labiau vienytųsi tavo sūnaus kūne. Viešpatie gelbėk savo atpirktus žmonės. Padėk mums nusikratyti senojo žmogaus su juo nuodėmingais darbais ir tapti naujais žmonėmis, panašiais į Kristų, tavo sūnų. Suteik visiems atgailaujantiems nuodėmio atleidimą. Viešpatie gelbėk savo atpirktus žmonės. Ir leisk jiems tapti Kristaus atpirkimo dalininkais. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Padaryk, kad tavo malonė mirusieji be paliovos tave garbintų danguje, kur ir mes teikimės per amžius tave šlovinti. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmenės prašymą trimaldavimus Dievui. Viešpatie, gelbėk savo atpirktus žmonės, Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Dieve, įsakęs klausyti tavo mylimo sūnaus, prabilk į mūsų sąžinės, nuskaidrink dvasės žvilgsnį, kad galėtume išvysti dangiškąją tavo garbę ir jie džiaugtis. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasė, gyveni ir viešpatavai per amžių. Viešpat mūsų te palaimino, te saugo nuo visokio blogio ir te nuvedai amžinai gyvenimą. Amen. Dėkuojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.